operacijų vadovas sveikatos apsaugos ministro Aurelijų Verygą stoti prie tribūnos ir vėlgi pateikti aktualią informaciją ir prireikus atsakyti klausimus. Dar tik tai priminsiu, kad čia mes turime finansų ministrą, ekonomikos ir inovacijų ministrą ir socialinės apsaugos ir darbo ministrą. Tai jeigu turėsite klausimų jiems, tai prašom drąsiai užduokite. Labą dieną, kolegos, ačiū Tomui. Na ir kviečiu pasisakyti sveikatos apsaugos ministro operacijų vadovo Aurelijų Verygą, galbūt plačiau apie gydymo paslaugų teikimą, apie kaukių nešiojimą, na ir po to pereisime prie kolegų žurnalistų klausimų. Tai ačiū Lina, labą dieną visiems. Tai kaip premjeras jau ir minėjo, vyriausybė apsisprendė dėl karantino visoje šalyje paskelbimo ir tai buvo padaryta atsižvelgiant į medikų ekspertų rekomendacijas, į tendencijas, kurias turim šiuo metu šalyje. Ir kaip premjeras ir minėjo, tikrai nereikėtų ieškoti kažkokių sąsajų ypatingų su laikmečiu ar su rinkimais ar su jų pabaiga. Tikrai buvo stengiamasi taikyti lokalesnės priemonės dėja, bet matom, kad virusas nepaisant lokalių priemonių plinta šalyje ir dėl to ir buvo apsispręstas skelbti karantiną šalies mastu. Apie priemonės, na, jūs visi turbūt jau daugiau mažiau esat girdėję, aš galiu tik tai priminti, gal keletą tokių esminių, tai pirmiausia įpareigojimas nesibūriuoti daugiau kaip 5 asmenų grupėm, išskyrus aišku šeimos narius, taip pat privalomas kaukių dėvėjimas, išskyrus tik tai tam tikras išimtis, tai tiem, kurie sportuoja, tiem, kurie yra aukšto meistriškumo arba sportininkai, arba treneriai, arba reikia gauti paslaugas, kuomet jų neįmanoma gauti be kaukės. Taip pat yra keletas rekomendacijų paskelbta, tai pirmiausia riboti judėjimą dėl nebūtinų priežasčių, apsiribojant vykimu į darbą, prekybos vietą, sveikatos priežiūros paslaugų ar kitų paslaugų gavimo vietą. Taip pat yra rekomenduojama atsisakyti asmeninių švenčių privačiose erdvėse arba jas organizuoti nedaugiau kaip 10 asmenų dalyvaujant, riboti kontaktą su kitų šeimų ūkių nariais. Taip pat priemonės, kurios riboja srautus lankytojų tiek prekybos, tiek paslaugų gavimo vietose, kas gal aktualu yra dėl asmens sveikatos priežiūros paslaugų, tai jos nėra kaip nors dirbtinai stabdomas ar ribojamos, yra pasisakyta dėl asmens sveikatos priežiūros paslaugų organizavimo vadinamų klasteriniu arba teritoriniu principu, tai kaip ir yra dabar daroma. Turim 5 regionus, 5 klasterius vadinamus, yra organizuojančios institucijos, kurios prižiūri ir koordinuoja, kaip yra teikiamos asmens sveikatos priežiūros paslaugas stacionarinės, turiu galvoje. Taip pat, aišku, yra draudimas lankyti pacientus išskyrus terminalinės būklės, vaikus, gimdyves. Ambulatorinės paslaugas specialistai teiks atsižvelgdami į pacientų poreikius, nėra tokio imperatyvo, kad būtinai jos turi būti tik tai nuotolinės, tai specialistai ir įvertins, kokios jos turi būti, o kontaktiniu būdu bus teikiamas odontologijos, nėščiųjų gimdyvių ir naujagimių priežiūros, profilaktinės tam tikros sveikatos, patikrinimo paslaugos ir panašiai. Tai tiek trumpai dėl pačių sprendimų ir jeigu turėsit klausimų, atsakysiu. Ačiū ministrui, pereiname prie klausimų. Rankų matau nekelia, bet gal eilės tvarka bandau klausti pagal prisijungimą. Roberta, 15 minučių. Labą dieną, Roberta, būtų klausimų? Elta, Paulina Levickytė, ar būtų šeltos klausimų? Sveiki, ministrė. Norėčiau pasiteirauti, kokios priežastys lėmė, kad vis dėlto nebuvo ribojamas darželių ir pradinių klasių veiklos, kuomet universitetai ir gimnazistai dirba nuotoliniu būdu? Na, priežastys labai paprastos. Bent 2 galėčiau įvardinti. Tai viena priežastis yra susijusi su pačia vaiko raida, su tų, na, sakykime, tokių ugdymo paslaugų ar pačio ugdymo proceso
poreikių ir tikrai ne kartą esam girdėję specialistus švietimo pasisakant apie tai, kad na, visiškas perėjimas į nuotolinį ugdymą yra tikrai na, žalingas ir pavojingas vaikam ypatingai tokio amžiaus, tai yra viena priežastis, o kita priežastis, tai na, puikiai suprantam, kad šeimos, kurios turi tokio amžiaus vaikus, tai yra jauno šeimos darbingo amžiaus, ir jeigu staiga nustotų veikti visas iki mokyklinis ar pradinis ugdymas, tėvam reikėtų būti ir prižiūrėti tokius vaikus namuose, tai reiškia, kad labai didelė dalis asmenų tiesiog nebegalėtų eiti į darbą ir tai reikštų, kad na, triktų labai daug ir kitų sektorių, tai ne tik tai sveikata, bet ir kiti sektoriai pradėtų trikti. Ignas iš BNS. Ignai, prašau. Gal gali ministrė tiesiog dar patikslinti kelias nuostatas, ar yra karantino sprendime, kas nors pasakyti apie aukštųjų mokyklų darbą? Na, aš suprantu, kad daugelis turbūt ir taip yra perėjusios jau nuotolinį tą ugdymą, bet ar yra konkrečiau kažkas dėl šitų įstaigų ir na, kol kas tiek, dar, turėsiu gal vėliau dar klausimą. Aišku, būtų geriausia pasitikslinti švietimo mokslo ir sporto ministras dabar, kiek prisimenu, tai yra rekomendacija nuotoliniu būdu organizuoti studijas bent jau profesinio mokymo, bet reikėtų iš tikrųjų pasitikslinti. Kiek prisimenu, yra rekomendacija tokia. Tai nėra prievolė, bet tai yra rekomendacija. Simona iš M1. Simona, girdite? Labą dieną. Aš gal turėčiau du klausimus. Iš esmės, vienas dėl mokyklų, kitos valstybės, kurios įveda karantiną, jos dalis valstybių palieka vis dėlto visose mokyklose tą ugdymą. Tai kodėl pas mus Lietuvoje nebuvo galima įmanoma palikti ir vyresniems mokiniams to ugdymo ir to galbūt net neformalaus ugdymo. Ir antras klausimas dėl asmens sveikatos priežiūros paslaugų. Dabar dėl dalies paslaugų yra paliekama teisė pačioms įstaigoms ir specialistams spręsti, kaip tas paslaugas teikti. Tai panašus sprendimas buvo ir ano karantino metu, kai jūs kaip ir leidote priimti sprendimą dėl nuotolinių ar nenuotolinių paslaugų, bet daug įstaigų priimdavo tą sprendimą teikti paslaugas nuotoliniu būdu ir jūs patys skaičiavote, kad buvo tas sumažėjimas paslaugų. Tai antras klausimas būtų, ar nemanote, kad ir dabar tas prieinamumas gali sumažėti iš esmės tų paslaugų ir daug paslaugų tiesiog vyks nuotoliniu būdu. Ačiū. Pirmiausia, dėl ugdymo proceso tikrai nėra tokio imperatyvo, kad visiškai jis turėtų persikelti į nuotolinį ugdymą. Tai yra dalinio nuotolinio ugdymo galimybė, na, tam tikrą laiką einant ir gaunant kontaktinį ugdymą, vėliau keičiantis su kita grupė vaikų, tai absoliučiai jis nėra eliminuojamas. Lygiai kaip ir iki mokyklinis ir pradinis ugdymas, kuris na, iš viso yra paliekamas, tai na, Lietuva neatsisako tokio tiesioginio ugdymo, tik tai įveda tam tikrus apribojimus. Aišku, jeigu liga išplistų kažkokioje konkrečioje įstaigoje, matyti jokio kito pasirinkimo tiesiog nebebūtų. Ir galų gale, na, iš tiesų privalom mažinti kontaktų skaičių, kiek tai yra įmanoma. Tai dėl to yra ir tas neformalusis ugdymas stabdomas, kuris, matyt, dažnu atveju nėra tiek būtinas ir tikrai gali palaukti, jo labiau, kad iš epidemiologų girdim, kad būtent ten, kur vyksta labai intensyvus kontaktas, tai jeigu tai yra sportas arba chorinio dainavimo ar kiti užsiėmimai, ten plitimas gali būti labai intensyvus. O kalbant apie sveikatos priežiūros paslaugų, nuotolinį ar nenuotolinį teikimą, tai, na, reikia tik tai tikėtis, kad specialistai nepiktnaudžiaus. Aš vis tik tai norėčiau tikėtis, kad medikai, gydytojai priima tikrai tokį sprendimą, kuris na, pacientui yra pats geriausias ir geriausiai atitinka paciento interesus. Ir tikrai ne visi buvo nepatenkinti nuotoliniam konsultacijom. Tikrai nemaža dalis žmonių ir džiaugiasi, kad gali tokias gauti, jam nereikia važiuoti, kažkur sudėtingai laukti ir panašiai. Tai viską reikėtų daryti, na, vadovaujantis sveiku protu ir tikėkime, kad piktnaudžiavimo kažkokiu atveju nepasitaikės.
Kol kolegos ruošiasi klausti, noriu priminti, kad šalia yra ir kiti ministrai, tai yra socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis, finansų ministras Vilius Šapoka, dar buvo šalia ir ekonomikos ir inovacijų ministras, bet matau išėjo, tai jeigu po to būtų klausimų jiems, tai kviesčiau užduoti. Na, o dabar vėl jungiamės prie kitų redakcijų, tai yra LRT LT, Modesta Gaučaitė, prašau Modesta, jūsų klausimą. Sveiki, ministrė, aš dar norėčiau prie ugdymo įstaigų grįžti. Na, yra vaikų, kurie pagal tai, kaip dabar yra numatomos karantino sąlygos, turėtų mokytis nuotoliniu būdu, bet negali būti turbūt paliekami vieni, pavyzdžiui, penktų ar šeštų klasių mokiniai, tai ar tokių vaikų tėvai gali tikėtis gauti nedarbingumo vaikų priežiūrai. Tai būtų vienas klausimas, o kitas klausimas, kadangi neformalų jų ugdymą taip pat siūloma vykdyti nuotoliniu būdu arba stabdyti visiškai. Tai na, tie pradinukai, kurie eina į mokyklas, kurie eis į mokyklas, ką siūlytumėte daryti po pamokų jiems, na, jeigu nėra nuotolinio ugdymo, o jie mokosi klasėje ir tėvai na, neturi galimybių su jais būti visą dieną. Dėkui. Tai dėl išmokų, aš manau, kolega socialinės apsaugos ir darbo ministras galės atsakyti, o dėl pradinio ugdymo, tai kiek žinau, tokia galimybė tikrai yra palikta. Vėlgi būtų labai gerai tuos klausimus užduoti kolegai švietimo mokslo ir sporto ministrui, nes tikrai labai intensyviai nuostatos buvo derinamos ir tam tikros galimybės net ir tam tokiam ilgesniam popamokiniam ugdymui mano supratimu yra paliktos, tik tai yra labai griežtos sąlygos iškeltos, kaip galima būtų dirbti su tokiais vaikais. Matau, kad Ignas dar nori iš BNS paklausti. Prašau, Ignai. Taip, čia ne su karantinu konkrečiai sprendimais susijęs klausimas, bet na, vis tiek. Yra tokia situacija, kad kai kurios ligoninės, na, pavyzdžiui, turi konkretų atvejį Šilutės, ligoninė yra nusistačiusi tokią naują tvarką nuo spalio vidurio dėl karščiavimo klinikos, kad na, priima tik tai tuos žmonės atvykstančius, kurie turi neigiamą koronaviruso testą. Kitaip tariant, na, jie turi būti pasitikrinę prieš tai ir tik tada gali atvykti. Kitos ligoninės, na, vėlgi, ar kitose savivaldybėse gydymo įstaigos yra, na, net naujinusios, kaip suprantu, kai kurios netgi tų karščiavimo klinikų veiklos. Jūsų duomenimis, kokia yra ta situacija iš tikrųjų Lietuvoje, kaip jūs vat, žiūrite tokius sprendimus, kai nu, tarsi saugant personalą ar dėl kažkokių kitų priežasčių ligoninės numato, kad turi būtinai būti atlikęs žmogus koronaviruso testą, čia pati ta idėja turi prasmės tada tų karščiavimo klinikų. Na, iš tikrųjų nesuprantu tokio sprendimo, nes karščiavimo klinikos tam ir buvo skirtos, kad ten būtų galima teikti pagalbą ir diferencijuoti tos karščiuojančius pacientus, kam reikia atlikti tyrimą. Tai tikrai nežinau motyvų, dėl ko tai buvo padaryta, jeigu tikrai yra taip, kaip jūs sakot. O bendrai dėl pačių karščiavimo klinikų, tai na, savivaldybės labai skirtingai elgiasi. Ir kai kurios, matyt, didesnės randa kitokius būdus, sprendimo kelius, galbūt didesnėse gydymo įstaigose įsisteigia tam tikras, na, sakykim, paslaugas arba jas taip susiorganizuoja, kad tiesiog karščiuojančių pacientų srautai būtų atskirti, iki kol bus diferencijuota karščiavimo priežastis. Bet šiaip, kaip jūs sakot, prasmės neleisti į karščiavimo kliniką paciento, kuris neturi neigiamą COVID-o testą, tikrai aš nesuprantu tokios logikos, nes karščiavimo klinikos tam ir buvo sukurtos, kad ten personalas galėtų maksimaliai būti apsaugotas, bet pacientai galėtų be apribojimų kreiptis. Roberta 15 minučių norėtų paklausti. Taip, Ignai, klausau. Labai trumpai, tik norėjau tik tai paaiškinti tuos motyvus, na, sako, kad negali ligoninė priimti, nes neturi tam sąlygų, neturi patalpų ir, na, planuoja ten pasirašyti sutartį su Klaipėdos, galbūt ligoninė kažkuria, kad Šilutiškiai galėtų važiuoti į Klaipėdą, tai čia maždaug tokie argumentai, bet tai ar jie įtikina, ar gali būti jie ir kitose savivaldybėse tokie, na, įtikinami ir sutiktumės? Na, tikrai sudėtinga man vertintos argumentus, nežinant daugiau detalių. Vėlgi, jeigu savivaldybė pasirūpina tais pacientais, kuriem na, tektų tokiu atveju važiuoti į Klaipėdą ar kažkokį kitą didesnį miestą, tai gal ir gali būti toks sprendimas, bet turėkim galvoje, kad tikrai ne visi žmonės turi asmeninį transportą, ne visiems jiem būtų labai paprasta pasiekti tokią vietą. Tai jeigu savivaldybė taip ir daro, jinai turėtų pasirūpinti tais, kurie neturi savo transporto arba galimybės nuvykti, kad jie tikrai nesugalvotų karščiuodami dar važiuoti
na, transportu, tarp miestiniais autobusais ir panašiai. Tai tikrai tokias rizikas, na, reikėtų suvaldyti, ir jeigu tokie sprendimai ir priimami, tikrai juos priiminėti pamatuotai, pasvertai. O šiaip turėkim galvoje, kad COVID-as, na, matyt, greitų metų nedings iš mūsų gyvenimo, ir, na, paniškai bijoti pacientų, sakyti, kad neturi sąlygų, na, vargu ar reikėtų, reikia tiesiog ieškoti galimybių. Ir tikrai mažesnės savivaldybės, kurios paprastai turi didelę infrastruktūrą dar likusią nuo sovietmečio, tikrai, aš manau, rastų sąlygų, vietos ir patalpų, kur tokius pacientus būtų galima priimti. Prieš tai ranką kėlė Roberta, 15 minučių. Roberta, norite paklausti? Ačiū, jau ministras atsakė į kolegos klausimą, tai dėkui. Supratau. Gavau raštu vieną klausimą iš Reuterio. Andrius Sytas domisi. Gal galite papasakoti, ar bus leidžiamos vestuvės, ir jei taip, tai kokiomis sąlygomis, tai būtų toks trumpas klausimas. Na, iš tikrųjų, aš jau paminėjau, kad yra rekomendacijos nutarime priimtos, tai yra rekomenduojama nerengti asmeninių švenčių privačiose erdvėse arba jas organizuoti, dalyvaujant nedaugiau negu 10 asmenų dėvint kaukes. Tai yra rekomendacija, nes teisiškai tokias vidaus privačias erdves būtų galima riboti arba griežtai nustatyti draudimus tik tai kitomis aplinkybėmis, paskelbus nepaprastąją padėtį šalyje. Tokiu atveju, kaip mes dabar turim, mes negalim absoliučiai visiškai kištis į privačias erdves, bet aš tikiuosi, kad, na, žmonės įsiklausys ir rekomendacijas, nes jos yra tų pačių gyventojų labai ir paskelbtos, ir tikrai tai yra tos rekomendacijos, kurias pateikė ir medikai ekspertai. Kaip suprantu, klausimai ministro operacijų vadovui baigėsi, tai ačiū Jums, ministre, už atsakymus ir informaciją. Na, o dabar išeina, kaip ir prašė kolega Ignas iš BNS, prie tribūnos grįžo sveikatos apsaugos ministras, tai prašau, Ignai, klauskite. Taip, ministrė, dar toks konkretus klausimas premjerui, irgi klausiu, sakė, jūs galėsit patikslinti, kokios yra, ar yra numatytos kažkokios tiksliai konkrečios sąlygos, dėl ko būtų pratestas karantinas po 3 savaičių, ir, na, galbūt yra kažkokios irgi riba, kažkoks tikslas užsibrėžtas, kada jisai galėtų būti nutrauktas, jo nebereikėtų. Ir taip pat, gal aš nežinau, gal galėsit dar vėlgi patikslinti dėl nežinau, kiek čia viešo erdvėje buvo klausima dėl konkrečiai medicininių priemonių ir kitų dalykų rezervo gydymo įstaigoms. Ar yra, vėlgi, turit jūs tos skaičius, ar yra jisai pakankamas, ar nieko netrūksta, nes kalbama vėlgi apie medikų galima trūkumą lovų, o kaip yra su medicinos priemonių? Gerai, tai pirmiausiai dėl pačių karantino nutraukimo kriterijų, kol kas kažkokių labai konkrečių kriterijų nėra patvirtinta. Matyt, kad po 3 savaičių būtų bendrai vertinama situacija, aš galiu tik tai pasakyti, ką būtų orientuojamasi. Tai pirmiausia, aišku, turi sustoti, na, augimas ir plitimas atvejų skaičiaus, tai mažiausiai, kas turėtų įvykti tam, kad būtų galima ką nors peržiūrinėti išvelninimo pusę. Ir, aišku, situacija turi pagerėti tiek, kad, na, mums nebereikėtų sveikatos sistemos perorientuoti į pagalbą covidiniam pacientam. Tai aš galiu tik tai priminti tą mūsų tokį pirminį skaičių lovų, kurios galėjo būti tiesiogiai skiriamos covidiniam pacientam. Kalbam apie maždaug 400 lovų, kurių užimtumą skaičiavom, turbūt prisimenat, nekartą minėjom tą 70%. Tai kai sveikatos sistema grįš į normalų režimą, ir jeigu plitimas sustos ir pradės mažėti, tada bus galima kalbėti apie priemonių švelninimą, aišku, tariantis su ekspertais. O dėl asmens apsaugos priemonių, tai, na, noriu tik tai priminti, kad yra pavedimai duoti pačiom asmens sveikatos priežiūros įstaigom pasirūpinti šitų priemonių įsigijimu, nes taip, ta žinia buvo duota labai anksti, birželio, jeigu gerai pamenu, 1 dieną,
Ir tikrai šitų priemonių rinkose iki šiol buvo pakankamai. Aišku, ir valstybė yra sukaupusi tam tikrą rezervą. Dalis to rezervo buvo naudojama ir rinkimam, rinkiminių apygardų, komisijų nariam aprūpinti. Bet ir toliau tos priemonės yra įsigyjamos, kai tik tai yra jų duodama kažkam. Ir dabar yra duodama, jeigu pritrūksta, sakykime, ar greitosios pagalbos stotis, ar kitos įstaigos, jeigu staiga jom pritrūksta priemonių arba vėluoja pristatymas, yra tikrai duodama iš valstybės rezervo. Tai kol kas nei asmens sveikatos priežiūros įstaigos, nei mūsų rezervas nėra indikavę, kad kažkurių tai priemonių trūksta ar galėtų trūkti. Na ir Ignai, jeigu dar turit paskutinis klausimas ir jau baigtume. Ne, aš atsiprašau, čia nenuleidu rankos tiesiog, dėkui. Gerai, ačiū ministrui už atsakymus, kolegom žurnalistam už klausimus ir iki susitikimų kitose spaudos konferencijose.